Saločių miestelėje gyvenanti Vincentos ir Povilo Kačerauskų šeima – rajono auksinė pora, nesiniai atšventusi savo bendro gyvenimo 50-metį auksinės vestuvės. Bendramžiai Vincenta ir Povila susitokė 1957 metų pavasarį Šiaulių apskrities Pasvalio rajono metrikacijos skyriuje. Užaugino du vaikus – dukra Lolita ir sūnų Rimantą ir džiaugėsi dviem anūkais. Visa šeima buvo pakviesta užlipti į sceną, dalyvauti iškilmingoje auksinių vestuvių ceremonijoje, kurią stebėjo į Saločių kultūros centro poros pasveikinti susirinkę svečiai. Renginio vedėjai vaizdžiai papasakojo apie Kačerauskų gyvenimą prabėgusį Saločių miestelyje. Vincenta dirbo Saločių bibliotekoje, selekcininkė Saločių kolūkyje, vėliau metodininkė šio miestelio kultūros namuose. Vadovavo šokių, dramos ir vaikų kolektyvams. Povilas darbavosi Pasvalio mokesčių inspekcijoje agentų, rinkdavo mokesčius. Vėliau Pasvalio autokolonoje vairuotojų, Saločių kolūkyje, vėliau apylinkės karo prievolės specialistu, gaisrinėje vairuotojų, iki pat pensijos išdirbo vairuotojų Saločių ambulatorijoje. Jaunavedžius entuziastingai sveikino rajono vadovas Gintautas Gegužinskas. Gerą atvažiuoti į vestuvės, sveikinti jaunus žmonės, džiaugtis jų būsimų gyvenimo, bet turbūt dar nuostabiau atvažiuoti į auksinės vestuvės. Kai vaikai užauginti, aplinkui bėgioja anūkai, kai gyvenimas atrodytų turėtų būti tik savo. Bet jūs negyvenate savo. Jūs gyvenate ir Saločiams, ir Pasvaliui. Žiūrėkite, kiek gražių žmonių atėjo jūs pasveikinti. Jums dainas dainuoja ir dainuos, tikiuosi. Gros muzika. Ir jūs visada sieloje turbūt jausite, kad negalite būti vieni. Negalite būti užsidarę. Sveikinimo žodį Kačerauskams tarė Saločių seniūnas Algimantas Mašalas, dėkodamas už ilgametį dalyvavimą meno saviveikloje, organizuojant Saločių miestelio kultūrinį gyvenimą. Iškilmingą auksinių vestuvių ceremoniją su visomis vestuvių tradicijomis vedė Pasvalio rajono savivaldybės civilinės metrikacijos skyriaus vedėja Vitalija Gegužinskinė. Visus jie išpošė žiedais, iš taurių krištolinių liejas, šampanas tviskančiais purslais. O dienos liūdnos ir laimingos, ištirpsta džiaugsmo sukurį, lai šiandien nieko jums nestinga, ir šypsos žmonės artimi. Šampanas jauniesiems! Kaip ir visose vestuvėse, jaunieji buvo pakviesti jaunavedžių valsų. Tokiam pat ir galbūt kiek kitokiam, kaip prieš 50 metų. Birutės aukštame kalne šventa ugnis kurianos. Jie kurstė, saugojo šventai, ten vaidilutės ir dievaičiai. Pasklido ta ugnis plačiai, po Lietuvą mus brangė. Šventoji Gabijos ugnis kiekvieną šeimą saugo. Kai kūrėsi nauja šeima, ji žydinį pastato. Dievai su meilė ir malda Gabijos paprašo. Gabija, ugnelė, šviesk vaikams mus kelia, jiems gyvent padėki, deki, išspindėki, ištvermės, kantrybės, džiaugsmo ir stiprybės Gabija, jiems duoki, dek, skaiščiai liepsnoki, nieko lai nestinga, mūsų vaikams laimingiems, tegul stiprus būna ir dvasia, ir kūnu. Dovanoju jums dievų ugnelę švęstą, tegul ji šviečia apšinai ir niekada neges. Tėvelius auksinių vestuvių proga sveikino jų artimieji. Vaikai, anūkai, užriždami jubiliejinę juostą, nespėjo jaunieji priminėti gėlių puokščių, dovanų ir linkėjimų, pakviesti ir įdėmaintines vestuvės. Paleidžiu.
idėją jaunystę daugiau negrįšiu, ant tavo rūtų daugiau nesugrįšiu. Pasvalio krašto muziejuje atidaryta Pasvalio skyriaus Lietuvos tautodailininkų sąjungos narių dailės darbų paroda, kurioje rajono tautodailininkai eksponuoja per praėjusius metus sukurtus darbus. Parodos atidarime dalyvavo Panevėžio apskrities tautodailininkų vadovas Vidas Mažakna. Šiuo metu krašto tautodailininkų ataskaitinės parodos atidaromos visoje apskrityje. Vidas Mažakna rajono menininkus rudenį pakvietė dalyvauti etnokultūros skyriaus skelbiamame aukštaitiško suvenyro konkurse. Apie Pasvalio tautodailininkų skyrių bei jo praeitį kalbėjo menininkas Virginijus Nudas. Kiek mūsų buvo daug, kaip mes konkuravom su biržiečiais, kaip mes išdydus jausdams, kaip mūsų paroda tapytų ir ten jau sieną nukabinta, gražiausia darbai biržiečiai sutikdavo, kad mes čia. O dabar biržiečiai ėjo tolyn ir neėjo ir jų darbai gan šaunas ir jų daug šitų tautodailininkų. Buvo mes to vido užpernai jo tą skaitinę, malonu girdėti, kokios problemos sprendžiam. Parodo organizatorė Aida Dulkienė, apibendrindama parodą, teigė, jog nustebino parodoje eksponuojami didžiausi, sunkiausi Vytauto Jackūno, Stasio Motiejūno drožiniai, energijos nestokojančio 94 metų sulaukusio Vilhelmo Janisėlio tapybos darbai. Vyresnės kartos itin vertinamos Irinos Porvaneckienės akvarelės, menininko Virginijaus Nudo darbuose kartais pasigendama daugiau saulės ir šiltų tonų. Joanos Jackūnienės verbos bei Leonoros Stravinskienės karpiniai papuošė parodą. Prie tautodailės sugrįžo ir menininkas Jūris Baliūnas. Lankytojai žavėjosi Editos Gudienės propaguojamais senaisiais amatais, dirbiniais iš šiaudelių ir Daivos Gasiūnaitės paveikslais. Pasaulinėme lygmenyje tautodailė vertinama kaip unikalus menas. Pasvaliečiai planuoja savo darbais prisidėti rudenį minint Pasvalio miesto 510 metines.